Tai kadangi teisyta situacija tokia neapibriešta ir jinai ilgai gana tęsiasi neapibriešta, pradėjom galvoti apie tą ketvirtą numerį. Akilė, aišku, buvo sąrašuose ir iki pat pabaigos galvom, kaip ten viskas pasibaigs, bet judėjo derybos į priekį. Ir tas Evanso praradimas atsirado toks force majoras ir suprantam, kad jeigu atvažiuoja Akilė ir neturim jokio žaidėjo, praradę pagrindinį žaidėją, tikrai nepasistiprinam, o vis tiek turim labai silpną grandį. Tai labai greitai vėl Erikas yra tas mūsų skautas, kuris žinojo rinką, mes visą laiką laikėm pulsą ant tos pozicijos ir kai net kai atleido FSS nepratęsė sutarties, sakykime, su Tayloru, buvo tokių minčių, kad galbūt reikia mums ieškoti pirmo numerio, Ulę statyti ketvirtą. Tokių, sakau, tų pamąstymų apie pirmą poziciją buvo nemažai, tai tikrai žinom, kas yra rinkoje. Ir vėlgi greitai gavosi susisiekti su agentu, susikontaktuoti, į sąlygas irgi jau iš anksto žinojom, kokios yra. Ir paskui, sakau, jau tų mūsų juodadarbių dėka pavyko greitai sutvarkyti ir sutartis, ir skrydžius, ir dabar laukiam atvykstančių. Vienas jau yra, kitas pakeliui. Ir žiūrim, kaip įsilės į komandą. Kokia situacija su Evansu ar Kavanau draudimais? Galbūt draudimas dengia dalį kontrakto? Ne, nedraudžiamės. Sakau, esam ne kartą skaičiavę, kad tas pats ant to pačio gaunasi ar draudimui sumokėti, ar paskui mokėtas algas už traumas. Tai dabar turbūt šiemet galbūt apsimokėję, bet sakau, tas, kad drausti ir leisti pinigų visą laiką pagailim, nes tos sumos nėra mažos. Ar su šiais dviem naujokais dar telpama iš ankstinį biudžetą ir kokia apskritai situacija? Ne, netelpam į biudžetą, bet norim, sakau, testą bangą selautų, norim tos geros emocijos ir įtampos yra, bet susitvarkysim. Kaip sakau, tikrai bilietų pardavimai atstoja, dar nepilnai, bet jeigu taip visą sezoną sėkmingai, tai rasim ir tikim, kad galim prasisukti. Ar įmanoma, kad Kavanau dar sugrįžtų šį sezoną? Kokia situacija su juo? Yra galimybė, bet jos tokios nėra užtikrintos. Tai, sakau, tas nežinojimas, nu mes tikrai pakankamai ilgai laukiam ir daktarai ir vieni ir kiti jį žiūri ir procedūras vienas darom, kitas darom, tie pagerėjimai būna, bet netokie ženklus, kad jisai galėtų žengti aikštelį ir kad matytume, kad tas sprendžiasi. Tai. Sakau, yra toks, bet kaip mes sakom, 50-50. Buvo kalbu, kad Polonaras siekia ir Bolonijos Virtus. Kas buvo pagrindiniai Žalgirio argumentai šioje konkurencinėje dvikovoje? Vėl, nu, mato, kokioje vietoje yra klubas. Aš įsivaizduoju, kad jo turbūt pozicija tokia pati, kaip lietuvio grįžti Lietuvą žaisti, ar važiuoti, nu, tai Italų į Italiją, ar dar bandyti užsienį užsikabinti. Tai kalbėjom su juo, tikrai gaus šansą, tikrai yra svarbus žaidėjas ir gali būti mums svarbus žaidėjas kartu su Rolandsu, tai sakau, žaidėjas pats nusprendė, bet mes sakėm, kad norim kabintis, norim kovoti, turnyrinė lentelė esam neblogoj vietoje ir tikrai po tų dviejų sezonų, vėlgi, kai jį žinom nuo Vitorijos laikų, koks jisai buvo tenai kertinis žmogus, kaip jisai Fenerį šiek tiek strigo ir paskui Efesė kaip negavo šanso, tai tikrai žinom, kad gaus šansą vėl. Žiūrint į Virtusą, jo pozicijos žaidėjų irgi yra nemažai, tai galvoju, kad pas mus ta konkurencija gal mažesnė, galbūt ir tai lėmė. Abu žaidėjai pasirašyti gana greitai, ar daug variantų buvo svarstoma iš šias dvi pozicijas, kiek maždaug prasisuko pavardžių? Aš kaip sakau, Erikas mūsų pastoviai tą rinką seka, tai į žaidėjų turi mažiausiai 10 pavardžių, bet vėl situacija žiūrėjom taip, kad yra force majoras. Yra tai, kad žaidėjas gavo traumą, lyderis, pagrindinis žmogus, kurio pakeis neįmanoma. Ir reikia imti tokį žaidėją, kuris jau dabar būtų formoje, jau dabar žinotų Eurolygą ir dabar galėtų įsilieti į komandą. Tai atkrito ir ta galygos ten eilė žaidėjų ir tų žaidėjų, kur, sakykime, nežaidė Eurolygoje, žemesnėse lygose žaidė, bet galbūt imti išauginimui. Tai šitus visus atmetus, manau, kad Tayloras buvo vienintelis variantas, kuris, kaip sakau,
prieš tris dienas dar žaidė su komanda, treniravosi su komanda, tikrai bus forma ir galės prisijungti ir nebus naujokas Eurolygai. Minėjote apie tuos soldautus, apie planuojamus rinkti pinigus. Ar galima teikti, kad su šiais dviem pasirašymais yra iškeltas ir tikslas žūtbūt patekti į aštuntuką? Ne, vėl sakau. Tikslas išlaikyti tą pačią bangą kovingumo, tą patį norą prieš bet ką laimėti, o vėl sakau, mes žiūrim žingsnis po žingsnio, mes tokia komanda. Mes svajot, čia skaičiau, kad svajoja, dėlioja ir treneriai, ir žaidėjai, tai čia yra normalu, bet kaip klubas, next step, Virtusas, norim laimėti prieš Virtusą. Ir galbūt šiuo metu jau diskutuojama su Keenanu Evansu apie jo ateitį, likimą klube kitiems metams, kitam sezonui. Tai jau po operacijos su agentu kalbėjau, tai vis tiek mes turim tą plus vieną ir faktas, kad tokį žaidėją nori matyti, bet dabar visas dėmesys jo atgaivinimui, sveikimui yra aiškus planas ir dėliojamės, tai sakau, turim mes variantą išlaikyti, jisai nežinau kokį turės variantą, dabar jam tikrai viskas komplikuojasi, bet jeigu žiūrėti iš tų blogybės pozityvių dalykų, tai manau, kad mūsų šansai išlaikyti kitam sezonui didesni dabar. Keenanui Evansui patyrus traumą, kaip jūsų akimis atrodė ta para po to? Blogai. Tai jau sėdint ant suolo jau pradėjau susirašinėti su vėlgi ypač su Taylor'o agentu, nes kaip sakau, ten tuos variantus mes jau buvom pračiupinėję visus. Ir tai ta para taip ir buvo, kad Akilės laukiam iki pat pabaigos, kai viskas susidėlios, su Taylor'o agentu irgi iš karto bendravom. Sakau, mano para tikrai lengvesnė negu Auksės para, kuri ruošia kontraktus, kuri siuntė ir vėlgi tos derybos nebuvo sudėtingos, nes kaip sakau, ir sąlygą žinojom, ir pirmin atgal keli skambučiai, tai be to laiko liūdėti nebuvo turbūt. Pirma paros dalis kalbėjimas su Keenanu, kalbėjimas su jo agentais, daktarai dirbo savo darbą, tai sakau, paskui tų naujų žaidėjų paieška ir vėl kalba tiek su FSU, kalba tiek su Eurolyga, kad spėtume per tą mažą tarpuką užregistruoti. Polonara yra pirmasis italas Žalgiryje. Kodėl iki šiol nebuvo tų italų ir kiek ši rinka yra apskritai įdomi ir prieinama Žalgiriui? Vėl, aš kaip visą laiką sakau, ta šalis tikrai turi stiprių krepšininkų, bet kartu turi ir stiprių klubų Eurolygoj ir su didesniais biudžetais negu mes. Tai čia kaip galima turbūt ir graikus, kur turi dvi stiprias komandas Eurolygos, tai normalu, kad tuos talentingiausius ir geriausius žaidėjus jie pasiema, o mes pasiemam tuos stipriausius lietuvius, kokius galim pasiimti. Tai manau, tas veidrodinis principas turbūt veikia. Akilės situacija tokia, sakau, tikrai išimtinė, nes jisai išaugęs, sakykim, tos Italijos marškinėlius, dėl to išvažiavęs į Ispaniją, į Turkiją ir grįžti visą laiką tikiu tenai spės ir dabar dar pasinaudos progą pas mus pabūti ir matysim, gal jisai dar neskubės į tą Italiją. Tai sakau, aš tai lyginu va, tam lietuviškam, itališkam, turbūt veidrodiniam principui. Sezono viduryje tikriausiai integruoti naujokus nėra paprasta, kaip ketinate tai padaryti? Tai čia trenerių darbas šitą padaryti. Mes vėlgi, sakau, pasirašant, aiškiai kalbėjom ypač su Akile, kas jo laukia, į kur mes įimam, kokia situacija. Tayloras vėlgi, kaip sakau, žaidęs, agentas irgi žino ir sakau, Taylor'o dar situacija tokia, kad nu, jinai karšta ir visiškai neprognozuojama, sakykim, kaip su TC turėjo mėnesį, tai nėra lengva šitą išlaikyti, bet turim lyderius, kurie laikė komandą, be Evanso yra ir Rūlė, ir Rolandas, ir visi kiti mūsų žaidėjai, kaip sakau, tas kultūros ta dalis yra, tai reikia, kad šitie du žmonės į ją įsintegruotų. Gal turite kokių naujienų jau apie finalo ketvirtą? Pavyzdžiui. Ką pavyko nuveikti nuo to paskutinio pokalbio? Ne, tai vyksta, atvažiuoja Eurolygos atstovai, žiūri, kur kas gyventų, tai jau prasideda tas tiesiog derinimas smulkmenų. Tai turėjom praeitą savaitę keli žmonės, kurie dėl VIPo apgyvendinimo, maitinimo ir visų kitų dalykų darosi. Tai sakau, darbas paleistas ir viskas važiuoja.